Bet ten turi mirksėt gal. Turi mirksėt, nieko nemirksėt. Gerai. Čia jūs blekam, kokį dėlnių darat? Tu čia, jūs nerašykit, ko, bet paskui visi kvietuos, visi. Kai jums Juozulis vežė kašiką zalatnykų, atsimenat? Aha. Ir kažkaip, žinai, iš jo tarp jų kalba. O gintarus ir kašikų. Tu, žinai, kur į ratą įsisuka, kai orą pučia. Tai dėdulis, kad neturiu, o jisai sako, galiu aš tau visą kašiką atvežti. Ir jis vežė kokius metus laiko tuos zalatnykus ir dėdulis sako, kad štai zalatnykai, žinai, veži, veži. Ir niekaip neatvežė. Ir jis atvežė vieną kartą gal kokius tris zalatnykus. Dėdulis sako, kaip čia dabar, žinai, visą kašiką žadėjai, o tris tik atvežė. O jisai sako, labai retas kašikas buvo, tai išbirėjo, kiti sako. Saldainių augintarių tai vežė kašikų. Ruozinkų pušėlė tokiam, tai to įsirgo. Ai, ne? Jo, vis taip. Labai dažnai, kai atvažiuodavo į svečius. Nu ir jūs sako, atvešiu aš tau maišą saldainių, maišą saldainių. Ir jūs atvažiuoja, nėra to maišo. Nu, tai atvežė tą visą kašiką tokį, kur bulvinis kašikas tų saldainių. O skanu, o valgiau. Nežinau, kur mama buvo ir kodėl nesakė, kad tu nustok valgyti. Tai nežinau, dvi dienas ten man buvo bloga nuo tų saldainių. Galvoju, nereikia, daugiau nereiškit. Prie stalo sėdėdami sugalvojo. Didelę tašę, žinai, mane įsodino ir kažkur tai kalidoriu ar kambarį ant tokio vinies neblogo, žinai, ir užkabino ir mamutė, kai pamatė, tai velniais išvadino ten, ką jūs čia velniai daro dabar, mergaitė dar nukris ir kažkas atsitiks. Bet aš pati tai to neatsimenu, taip man, kad aš iš pasakojimų. Kaip jūs, pavyzdžiui, galėtumėt apibūdinti Juozuk? Nu, charakterį tai jis vienintelis iš mūsų visų skirtingus. Savo laikų linksmai. Negali sakyti, kad jau kada buvo ir neblogas, duodavo kokį rublį, kad senai nieko nebuvo. O... Iš kur jis atsirado toks? Paliuose? Nežinau. Mažu kokį vokiečių jį padėjo. Tarkim... Kai jam pataikauni, tai jis labai geras žmogus. Būna ir gerai, būna ir jautrus, kad daugiau linkis kriaus. Būdama vaikus mušiau, anos linijos, duodavau kailį. Nu, aš šiaip savo tai negaliu sakyti, kad aš ten brudas buvau. Jei man nieko, tai ir aš jau. Kad viskas būtų tik pagal jį. Jei ne, ir viskas. Ne, mokytis nenorėjai. Ne, tik tuoj traktorislo. Mokytis nenorėjai atsigėjom. Būdo mamutė sako, nu, iki jūs dolepneši vandens. Šitą tai žinai. Tai turi jam duoti šaukštą cukraus arba viskį medaus. Golė labai. Nu, tai to jie atneša, tai nuveina. Nuo jauno mokėjo įsisupti, nenusdirbo per amžius. Dirbau kolkoze su arkliais, paskui nuėjau prie traktorių, prie kabinetojo. Dirbau, paskui išlaikiau teises, tai jau buvau jau traktoristas. Pasigirt mėgėjas ir kad tik nebūtų kitam geriau kaip jam. Labai geras vaikinas. Ir koklos yra. Bet tik tai žinau, kad jis nedaidavo mokyklos, o ten pas tokį užsukdavo žmogų, pabūna ir kada visi eina ir parėjo, atėjus mokytoja klausė, ar jau Juozulis pasveiko, o mamu tai sveikas vaikas, o jinai mokyklos. Sako, tai jau kelios dienos, kad nėra mokyklos. Bet jis labai, jis gabus, turėjo galvą, bet tingėjo mokytis. Šitai. O tik kasdienai? Kvailelė eina kasdien. O aš vis žinojau.
Lenkiškai kalbėtis į mokės, su kums eina. Lenkiškai. Prancūzės. Lenkiškai, rusiškai, ukrainiškai. Oje. Čuvašiškai. Na, dar jie netingi gali dar lenkų kalbos įgūdžius patobulinti, nėra labai gera ta jo kalba, bet laiko turėdamas gali pasimokyti. Jo, tai kiaulio tarinėtai taip, jis išmokino. Aišku, jis išmokino, tai, nu, savo kai pasidarė, jam puolė, žinai, biznis. Taip pat varo kiaulės kerskės, to jau principė davo paskui viskas. Jau jo nereikėjo paslaugos. Apigūdint labai sunku juos, arba jis, nu, be žodžių, tai pagalvo apie ir juokas pradėjo imti, nu. Biskai britkus. Man tai ne, bet valiai tai britkus. Nu, jei būtų labai blogas, jeigu tau tiek metų negyvenus. Apie tigriuką atsimenat, kur žadėt? Liko, nu, būdavo, nu, prižiūrėjau šią. Tada iš po naktinių parėjau. Nu, ir kažkaip tai pridėjau, nerimautas atsiguliau. Nu. Trukdytelė. Nu, tai sakau, nu, kalbinau, sakau, nupirksiu, sakau, ar dukrytė tave barė tėvai? Barė, sako. Tai sakau, žinai ką, nupirksiu aš tau liūtokų, tai liūtokas inkas jėmi in rankų. Taip sakė, kai mama plauna indus, tai pasakysi jau si tigrukui ir sakė, inkas jį. Jo, ir inkas, nori supranti vieną dieną. Pralaukiam paskui kitų, kad vėbulai. Kitų kartų? Kokius du metus laukiu? Nu, sakau, kitų kad vėbulai. Nu ir nuveinam pažiūrėti tos mašinos, kurias veš. Narglys bėga, žalta. Užšalo dabar, jau žiūrėjau, užšalus dreba. Sakau, einam namo, gal. Ir kaip kartas pūra atvažiuoja čia nuo šviesą pūrą. Va, palaukim, sako, gal jau čia atvežę. Va, viskom gali, viskom. Nu, bet toj, ką važiauti, jau daug šiau. Sako, vainam, gal kitų kartą. Aš, nu, tai paskui velnių derinau. Atsimenat, kad sakė, tigriukas nuskendo valgį? Jau kai netlaukė. Gali būti, taip sakė. Nuskendo. Per brolio gal vestuvį, ar per Braniaus, ar per Igną, nežinau, per katro. Tai stacija tik nikomė mokės. Nu, tai jau įti renkasi, nesu keš lėkščių, jau važiuosiu. Rytėms, tai autobusas gar šeštą kokią. Nu, ir aš tai tokias plėvėse buvau pavėpis. Tai renkasi tų mėsų, tai aš tokius išvalgintus. Kaunus surinkau. Sodėjau tašę, sakau, aš jau tau tai pridėjau. Nu, tai ta nuvažiavus. Pasiprašo tuo draugu savo iš vynio, kad kaunai nėra paduoti. Nu, negerai padariau, bet tai ką, mano tik protelis nešiau. Baikos, kokias čia baikos. Koks Juozuko yra posakis? Turi gal tai kokį posakį? Bet neprisėmė. Votimena. Vatymina ir pašalo. Juozo? Aha. Taip, žinau, ne vieno, taigi ten po beržais, arba ten vienu žodžiu, arba už beržų, arba pavyzdžiui, arba padarom geri vyrai. Pareinam, pareinė žasimne iš arbatinės, o mes su tokia laiptinė įstovė moteriška, o jisai pareis, praeina ir nu ir šneka jis, pradėjo ten atsamoną šnekėti. Sakau, eik namo ir gulk čia nešnekėjos. Ir aš jį viskai papurčiau. Tai žmogus, kai mažai laikėsi ant kur. Nu ir... nu, nenugriuvo, bet nedaug triuko. Taip arėjo namo, o saklausė. Ai, atsisėdo ir verkė. O saklausė, tėtė, ko verkė? Mama mūsų.
grįžtų iš darbo, žmogus mano miega. Tai aš per pietus turėjau pietų ir žmogus miega, bet jaučiu, kad jau viski ne to. Bet miega, nu tegul miega. Tai aš paėmiau šepetį ir per pietus viski pavalysiu grindis ir aš su juo prie jo priejau jau ten valyti. O prasimerkė, sako, mušė, sakau, mušė, buvo gera, nebūtė. Valės bėgė. Ir kad jis išgazdytas, viskas. Sako, Roza, gerai išgazdyk šunį, tai jis pažins visų gyvenimą. Daina? Einu per Sasnavą, ubagų daugybę. Visi įsijėmę, bijūnėlio žalino, pajaudoni žibelį. Ne, jie su Lionim tai šitą žemę į Lietuvos vis traukdavo. Tai kaip jau būna stiprus, labai jau narkotikų paėmęs, tai būna ir kastuvėliai, tai mūsų broliai, kasa jie smėlį, kasa ir molį. Ir ta degtinė prie mūsų priklauso, kada mes geriam, tai lieka sausa. Lašyti. Plaukia žaselė per žirėlį. Mažas esi ir suprasti nieko negali. O taip tai jam nereikia tų dainų žodžių. Ką mato, tą dainuoja. A, jis dainuodavo, jo. Einu per Sasnavą, ubagų daugybė, jo, aš tą dainuodavo, bet aš jo žodžių tai nežinau. Jo. Taip. Einu per Sasnavą, ubagų daugybė. Nesi įsijėmi, bijūnėlio žodį lapai, raudoni žiedai. Tai kaip seniau mėsos atveždavo, kur gaudavo, nežinau, tik aš dirbo mėsą, kokis kaimynas, tai jis atvežė tos mėsos. O sakau, kūdesnės nebuvo, jis sako, jei nori nuveikti pas rančelius, tai pilnų vonių maišų išpylių parsivešė. Kaulukų parsinešė tų, tai aš... Nu, hei, nu tai prausias rančelis vonioj. Ir pareinu, tai sako, ko neparsineši, tu sako, vėlgi, savo mėsų. Dėdė Juozas sėdėjo prie stalo prie manęs, išsitraukė fleškutę, sako, nori gal? Aišku, tu atsisakėjai? Nu, tai jo, aš atsisakiau. Bet tai va. Bet dabar tai jau. Dabar tai jau gal ir galėčiau su dėdė išgerti. Aš buvau išvažiavus į Vilnių, o jam reikėjo eiti pas gydytoją. Tai kai būna visada aptarnautas, o dar tarnaitės nebuvo, tai rado batus, tai apsidėjo vienu rudu, kitu juodu ir atėjo pas gydytoją. Sėdžia laukimajam ir tokia moterį žiūri visi į batus. O jis pagalvojo, ko jį ten žiūri, pasižiūri, jis pats, kad jį nutokiu pat tokį tokį. Teta, ko palinkėtumėt Juozuk? Sveikatos ir negerti ir valį geriau mylėti. Sveikatos, tik būna sveikas, tik būna švelnus. Nu, ko geriausia visko? Sveikatos dar mumi jau šitam amžiui būtinai, tik jos ir reikia. Išgerti toliau dar. Tai sveikatos, aišku, ko daugiau žmogui, kad jis visko turi. Anūkų turi, žentų turi, visko turi. Namus turi ir mašiną gerą turi. Sveikinu, dėdė, jūs esu gimtadienio ir linkiu gero vakarėlio. Gerai atšvęsti gimtadienį, gerai atšokti ir aišku jos sveikatos ir kad dažniau atvažiuotų su maišu saldainių, dėdė Juozai atvažiuokit su saldainiu. Ko? Sveikatos? Nu, ištvirtmės? Šypsenos jo tos ir optimizmo, kuo daugiau ir mylėt valią.
tai turbūt ir toliau išlikti stiprių veiksmų plaučių žmogum, nes optimizmas ir laikomis žmogų. Sveikatos, daug pinigų, laimės ir kad labai gerai matytų ir labai daug džiaugsmų. Sveikatos daugiausiai, būti įspragę į galo, į smertį. Vienu žodžiu, ir 20 metų dar suvarant, palinkėčiau, ką aš galėčiau palinkėti. Nu, ir kad toks linksmas būtų ir kad nesiūlytų airių išgerimas, kad tai siūlo. Nu ką, palinkėčiau daugiausia tai sveikatos, stiprybės, ramybės. Dėdė Juozai, su gimtadieniu. Sveikatos jums. Norim padovanoti jums pievą šitą gėlių. Čia vietoj tų, žinom, kadangi jūs dosnus. Taip. Ir švaistotės kibirai saldainių, tai mes jums dovanojam visą pievą gėlių. Linkiu sveikatos daugiausiai. Taip? Taip. Tada linkim dar neprarasti humoro jausmo, kad mylėtų anūkės visas, nu ir anūko dar biškį. Kad būtų geras. Kokia graži diena, pražydo melsos gėlės su saulės šypsena. Ant ištestų dėliukų atnešim dėkingumą, diedukai tu brangiausias. Nešim dėkingumą. Man anksčiau buvo žmogus 80 metų, tai jau viskas. Ne žmogus, jau davai kolų galvoju ir viskas. Tai kad panašiai ir dabar. Ir dabar tas pat, bet man pas mane mintys. Tai jums dabar tik atrodo kitaip, ne? Man nerodo jau ten. Dabar kitiem taip atrodo. A, kitiem gali būti. O man ne. Nieko jis man įskriaudė visų laikų, aš negaliu daug pasakyti apie jį. Būdavo palieka su sesėm, nu, Stasiu ir Irenu, ir abiem liepė žiūrėt. Tai pasiuntė, tu sėdėk ir su jom ir žaist, o jis eina. Ir pameta vis mane ir jau sugrįžtu, kad kartais jau lyg ir einu, jau misiu gali. Gal jau sugrįžt, jisai, kur jis tau kapėjo, taip nuvėjo, o aš turiu sėdėt pas jas. Linksma istorija, kai draugavom, tai važiavom motociklų į šokį. Ir ten tokios žuvinto palios, kaip pavasaris, tai buvo apsentos. Nu ir tas motociklas užgeso vidury balo, sako, lipk nuo motociklo. Sakau, lipk, jei tau reikia. Lipsiu ant balą, dar gražiau. Tik aš žmogus įstumė ir motociklą ir mane kartu. Batus prisėmė, o aš likau sausais batais. Šieno vartyti reikėjo mamutė liepė. Tai Janina, aš ir Juozulė. Nu ir mudėm beinant, pamatėm, nu, dar vyšnių norėjom prisiskinti. Ir mudvi įlipom į vyšnę ir skynėm, o Juozulis pamatė, kad mes ten, tai jis atsinešė kastuvą, o šito avilio buvo skardinis stogas. Tai jis kaip vožė į avilį tuo kastuvu, tai kaip jau davė bitės, tai liko mūsų ir vyšnios, pralenkėm ir mamutę, bebėgdamos ir jau atsisuko pradžių kurtą. Mamutė reikia vaikelį, kur bėgat. Nieko negalim šnekėti, bet toksai su kuris bičių. Tai va, koksai tavo dėdė. Linkim laimės tau daug, linkim laimės, linkim laimės, linkim laimės tau daug. Tris kartus valio, valio, valio!